Labai, aš tikrai nevarginsiu ilgai jūsų laiko, aš tik noriu pasidžiaugti, kad šiais metais, gegužės antrą savaitgalį, tai iš karto motinos dienos, Smalvų bažnytėliai vėl įvyks jau 31 festivalis ir bus 8 mandolinistų susibūrimas. Ir iš tikrųjų juokas juokais, Smalvose susirinks patys geriausi Lietuvos mandolinistai ir ne tik Lietuvos. Labai aukštas. Nežinau. Ta pažiūrėjau.